Labai diena. Pamokos tema – Vytautas Landsbergis. Kūryba. Vytautas Landsbergis yra ir poetas, rašytojas, dainininkas, režisierius. Trumpa biografija. Gimė 1962 metais. Vilniaus universitete baigė lietuvių kalbą ir literatūrą. Tbilisyje studijavo kino režisūrą. Pats režisavo daug pjesių. Talentingas kino filmų režisierius. Puikių pasakų vaikams kūrėjas. Pats seka ir apdainuoja savo pasakas. Apie save. Dabar esu 5 vaikų tėtis. Tai pati smagiausia profesija. O iš jos atsiranda ir visos kitos. Pasakų rašymas, vaikiškų spektaklių režisavimas Lietuvos teatruose. Filmų vaikams ir moksleiviams kūrimams. Dar mėgstu dainuoti, piešti, skaityti knygas ir bene labiausiai būti gamtoje, kalbėti su paukščiais, medžiais, voverėmis, plaukti baidarėmis, grybauti, važinėti dviračiu, iki puntuko, iki šventų ąžuolų ir atgal. Tokios mano kasdieninės mišios Anykščiuose. Kūryba. Lietuvoje išleista virš 10 knygelių vaikams, dar 3 poezijos knygelės, o įvairiuose Lietuvos teatruose pastatyti 9 spektakliai, dauguma pagal paties pasirašytas pjeses. Pirmoji knyga Rudnosiuko istorijos – tai pirmoji Vytauto Landsbergio pasakų ir anekdotų knyga. Pirmas tik pasirodžiusi dar 1994 metais, ji buvo išrinkta geriausia tų metų knyga vaikams. Rudnosiuko pasvarstymai kelia šypseną, žadina vaizduotę, skatina optimizmą, o visas problemas išspręsti lengvai. Garsiausia knyga. Pasakojimas apie žaismingą, balto arklio ir mėlynos rugiagėlės meilę, skaudų išsiskirimą rudenį ir netikėtą mylimosios prisikėlimą pavasarį. 2004 metais išrinkta geriausia metų knyga. Arklys dar bandė švelniai ją kanopą paglostyti, nuraminti, bet suvokė, kad jo draugai nuo to niekiek negeriau. Tai ką, mudviem teks skirtis? Vis dar kūkčiodama paklausė rugiagėlė. Neilgai, tik iki kito pavasario, guodė rugiagėlė arklys Dominikas. Apkabino jį švelniai savo draugę ir netrukus pajuto, kad jo rugiagėlė rimsta, matyt susitaiko su nelengva mintim apie rudenį ir apie grėsintį išsiskirimą. Man irgi nebus lengva išsiskirti, nes aš tave labai pamilau, ramino mylimąją Dominikas. Ištrauka iš pasakos vaikams arklio Dominiko meilė. Istorija tęsiasi. Išrinkta geriausia 2011 metų knyga vaikams. Pelytė Zita, populiarus veikėjas. Uodų pasakos. Tai bene pačios šmaikščiausios ir juokingiausios Vytauto Landsbergio pasakos. Tapdamas savo klausytojo draugu, juokdariu, mokytoju, autorius suranda vaikams suprantamą formą papasakoti apie dvasinės vertybės meilę šviesą. Turbūt ne vieną šyptelsite, juoksite, stebėsite, skvatosite, susimastysite, klausydami uodų bambos ir bimbos. Kaip ir kokia meno kalba Vytas kalbėtų, pagrindinė žinia, kurią jis nori pasakyti savo žiūrovui, skaitytojui ar klausytojui, yra ta pati. Jis kalba apie meilę pačia plačiausia prasme. Tai ir meilė žmogui, tėviniai, praeičiai, gamtai, dievui. Kuris iš apibūdinimų netinka Landsbergiui? Netinka, kad Landsbergis žymus dailininkas. Jis yra žymus režisierius, žymus rašytojas. Kokia nuo rašytojo smagiausia profesija? Būti tėvu. Kuriame Lietuvos krašte šiuo metu gyvena rašytojas? Anykščiuose. Pirmoji Landsbergio pasakų ir anekdotų knyga. Rudnosiuko istorijos. Suras knygos arklio Dominiko kelionė į pavadinimo pabaigą. Iš žvaigždės. Arklys Dominikas myli gėlę. Kokią? Rugiagėlę.
kuri iš šių knygų nėra pripažinta geriausia metų knyga vaikams. Pagrindinis pasakos herojus - smalsus, truputį bailus ir smagiai išdykęs, kuris neklauso tėvelių ir už tai yra paliekamas vienas namie. O tada jis nugali baimę ir iškeliauja pats vienas, savarankiškai pažinti miško keistenybių. Apie kokį veikėją čia pasakojimą? Apie kiškį Pranciškų. Pačios šmaikščiausios pasakos - tai uodų pasakos. Kurias iš šių knygelių esi skaitęs? Kaip man sekėsi? Daug žinau apie Vytautą Landsbergį, perskaičiau daug jo knygų, prisimenu personažus. Žinau keletą Landsbergio knygų, personažų. Skaičiau tik knygų ištraukas, bet ateityje ketinu perskaityti šio rašytojo kūrinių.